treneri, sveikinimai su pergale. Šiandieną dominavote baudos aikštelėje. Panašu, kad žymiai geriau šitas planas veikia nei Panevėžyje prieš tai. Taip, Panevėžio rungtynėse visai neturėjom taškų iš pokrepšio. Kaip žinia, Prienai dažniausiai dvigubina, neleidžia pelnyti lengvų iš taškų iš pokrepšio. Aš tam buvau pasiruošę. Pirmoje pusėje tai ypatingai gerai veikia. Aišku, eilinį kartą, sakyčiau, nesusitvarkėm su Delininkaičiu, ypatingai antroji pusė, pirmoji pusė tikrai buvom patenkinti, kaip dirbom. Na, ir džiaugiuosi, kad šiandien mažiau buvo tų situacijų, kaip prie tos rungtynėse, kur mes per daug rizikavom ir varžovai mus baudė lengvais taškais. Ypatingai pirma rungtynė pusė buvo ideali, o antroji rungtynė pusė pavyko išlaikyti persvarą. Čia Virginijus Šeškus sako gana girdis. Tai labai normaliai šneka, žinokit, treneriai, praktiškai dar nebuvo nei vieno tokio. Gerai. Treneri, ateikit, užduokit klausimą Kaziui Maksvyčiui, bus paprasčiau. Gal norit kažko paklausti? O tu pavydi, kad aš išeisiu atostogų? Žiūrėk, tiek pavydžiu. Taip, aš manau, aš kiek nervinių lastelių tada sutaupysiu. Virginijus Šeškus is back. Gerai, tai mes gal galim pakalbinti dar kolegą? Tai jis laimėjo viską, ką jie čia kalbint. Viskas gerai, sakė, komanda gerai sužaidė, viskas. Taip. Tai dabar jau sakykit kažką vis dėlto. Ačiū. Ačiū, Virginijus. Jūs darykit pasiūlymas. Visą laiką darykit va taip, draugiškai su treneriais. Du atsistoja ir bendrauja. Įsivaizduokit, kaip įdomu. Va, savo... Nu, pabandom tokį va pirmą, gerai, iš karto ir gausis. Tai... Gal aš jau greičiau užbaigti, bet... Virgis pasipriešinėkės su Šeškum, du pratingi žmonės. Šiaip treneri, jeigu jūs norite, jūs galite pastovėti fone. Fone. Tvarkoj. Tai koks buvo klausimas? Apie agresyvų gynybą ir pirmoji pusė, nes buvo labai daug perimtų kamuolių, taškų po perimtų kamuolių ir taip pat antraisiais šansais. Na taip, jeigu pirmose rungtynėse stengiamės daugiau dvigubinti ir taip išnaudoti agresyvumą, tai už tai buvom nubausti, kaip jau minėjau, tai šitose rungtynėse stengiamės taikyti agresyvę asmeninę gynybą ir tai pasiteisino, ypatingai, aišku, iškritus jų žaidėjų. Na, o, sakau, pirmoji pusė pavyko susikrauti persvarą, gaila, kad antroji pusė šiek tiek apsiraminom, norėjosi lengviau baigti rungtynės, bet play-offose kartais gražių rungtynių nebūna, džiaugiuosi, kad esam 2-0 ir žiūrim priekį. Daktaras Lavrinovičius, 26 minutės pirmą kartą šį sezoną, kaip jau pasakė? Na, jisai gana neblogai atrodė treniruotėse, aš buvau pasiruošęs įmest kaip pirmą opciją nuo suolo ir gana neblogai sužaidė, gal pabaigoje šiek tiek pavargo, bet didžiai rungtynių daliai gana neblogai. Kaip buvo su Kšištofu, kuris kaip sėdo ant suolo, taip ir nepakilo? Sakykim taip, Kšištofas mažiau klausė trenerių nurodymų ir mažiau žaidė. Jau treneriai pirmauja 2-0 serijoje. Ramu? Dar ne, bus ramu, kai bus 3-0. Ir nereikia atsipalaiduoti, žinom, kaip Prienai gali žaisti. Reikia tiesiog šeštą ansių žaisti taip pat kaip šiandien.